Tai ką, sveiki, inkilo žiūrovai, mano gerutėliai, sėdžiu morko jau. Biškai sakiau, dar turiu šią savaitę laisvą, tai reiks sutvarkyti šaldytuvą. Šaldytuvus atsimenat pas mane. Sakiau, kad nesidariniai normaliai, reikia vis laik spalniką atkelti, kad įeit galėtum. Ir blogai šaldydavo. Pertvarą įdėjus visai vieną pusę nešaldavo, neišsijungdavo, šaldytuvus birdavo apie kiaurą naktį, akumą nusadindavo net. Dabar gerai, kai pertvarą išėmiau geriau biškai, bet tada peršaldo vieną pusę. Žodžiu, viskas yra blogai. Tai ką dabar darau? Išlupau šaldytuvą. Viską iš čia ant 4 varžtų laikos, čia kankinaus biški. Čia va bardakėlis toksai lengvas. Po šaldytuvų šiukšlins, purvina, reiks išsivalyti. Žodžiu, jis realiai ant 4 varžtų va šitų laikos. Čia kai ištraukia. Čia va 4 varžtai. Tokie ant 8. Labai lengva ir ten laidą atjungi. Viskas lets. Žodžiu, bet ką padariau dar, kas įdomu. Matot, kaip važinėjo šaldytuvas. Prieš mane būdavo taip, kad jisai neišsitraukdavo visai iki galo. Aš dabar va, jis davažiuodavo va taip iki tiek, iki pirmo, kai begeliai susistum. Ir viskas, jis negali atidaryti šaldytuvo. Nu, jis va taip iš 2 dalių. Va, tai dabar sutepiau. Važiuoju easy. Va, seniau iki tiek va, per jėgą ištraukdavau per tiek. Panaudojau va Hado revitalizantą. Nu, vadeškę. Tepaliuką ant begelių. Jie čia pas mane gerokai surūdėję buvo. Pabandysiu jungti kamerą. Gal matysis. Ištrauksiu. Dar iki galo neišmankštinau. Bet va čia va pripurškiu, matot kiek rūdžių. Reikėtų išvalyti, aišku. Gal pačias tavo rūdumą. Čia va labai bjauru yra. Žodžiu, va sutepiau. Dabar stumiau. Vis tiek dar matot prašokst sunkiai. Tas dešinys begelis. O šit sarčiau pusės. Žiauriai yra. Reikia va su popierium pravalyti dar tą. Dar papurkšti, šiaip neturi čia būti šlapę, kad purvų nepliptų. Po to sutepsiu su Hado tirštesniu kokiu. Ir bus ledelis. Va. Tai labai džiaugiuosi, aš jau buvau susiradęs begelius. Galvojau, pirksiu begelius, 80 eurų kainuoja begeliai. Bet nepirksiu. Tai va. Tai Hada sutaupė man 8 eurų ant begelių, nereikės keisti. Tai liuks. Tai ir jūs kreipkitas, jeigu jums reiks. Susitepkit viską. Užauga nauji begeliai, va. Atnaujint paviršius. Viską. Aišku, geriau būtų išsiimti juos. Bet po to pažiūrėsiu, kai sutvarky šaldytuvą. Tada va, sakė, porą dienų gal užtruks, pažiūrėsim. Gal tik užpildyti užteks, gal dar kažką. O gal kas blogiau. Pažiūrėsim. Sušilau visas. Karšt. Nu va, kaip dabar gerai važinės. Pat galą, nebereikės kilnuoti. Nebereikės palniko kilnuoti. Kaip gerai. Va šitoje vietoje, va, kai išsitraukė begelis, tai va sunkiau. Va čia va. Bet gerai, jis ir turi biškį būti sunkiau, kad iki pusės atsidarius, kad fiksuotus. Va, tai super čia gavas. Gerai. Galim bus už tai alaus nusipirkti už 8 eurų. Porą dėžių koronas išeina. Nu va, seniuk, žiūrėk. Geras tavo patarimas. Biški dar stringa, bet bus gerai. Nu va, užsukau dar į Hadą, šiandien apsidžiaugęs, kad taip gerai pagelbėjo, pasiėmiau dar biškį produkcijas. Čia va prie Gerosios Vilties žiedo. Yra parkings patogus, viską. Galim atvažiuoti nemokamai. Apsiprekinti. Aš irgi apsiprekinau, kad technika nestovėtų, kad važiuotumėm. Kraunam į Subariką ir varom. Šaldytuvą pridaviau. Viskas liuks.
pas mane va bagažinė dar miksas atostogų ir darbo. Tai va, ką čia gero paėmam šitas kondicionierius metalo su revitalizantu, pavarų dėžiai, špricuks iki 25 litrų, į dėžę įvarai, atnaujini paviršius, viską, galim bus atnaujinti, tada turiu čia nais varikliui irgi, revitalizans, iki 15 litrų varikliam, tai jeigu FH16, tai jau turbūt netiks šit, reiks kitokį imti, bet jaučiu, kad tiks vis tiek. Va, tai čia irgi kuro sistemos revitalizans, ne valiklis, atnaujini irgi paviršius visus. Čia tada hidrauliniam skysčiam, tai va vairo stiprintuvui gali, arba hidrauliniai sistemai, kas turi cilindrus. Viską irgi špriciuks įvarai, 5 litram tink, tai čia labiau vairo stiprintuvui toks kiekis, arba reik daugiau, jeigu hidraulikai. Tada va, maksimum. Čia va irgi tepalams, tepimo sistemai morkai dar neįpyliau. Extreme cleaneris, kuro sistemas. Irgi čia 500 litrų bakelis. Ir ką čia dar turim? Dar turim DPF. Profilaktikai, va naujas DPF galim bus įvaryti. Tai nėra blogai. Aišku, ne viską iškart supilti reikia. Nepilsiu DPF kartu su cleaneriu, pavažiuosiu ant vieną 500 litrų, ant kitą pakeitaliuosiu. Tai va, užsidarom ir lekiam lauk iš parkingo. Patogi vieta. Nu ką, brangiai, grįžau į Hanze trailerį, pasimt priekabas. Nepatikėsit, gavau tą pačią priekabą, kur ėmiau prieš tai, kur dirbau. Nuplauta dabar. Viską, aišku, už plovimą aš sumokėjau grąžindams, bet viskas gerai būti. Taip ir turi būti viskas. O, pasėmiau priekabėlę. Susikroviau daiktus ant rėmą, atsivežiau čia viską. Visokių diržų. Varau krautis dabar. Prie Klaipėdos krausės, Klaipėdos rajone. Čia kol susinešiau. Viską čia buvau susikrovęs. Prisikabinsiu. Ir lėksiu iš karto. Iš žiūrovų yra užsakymus, viską, tai labai smagu. Jeigu turit užsakymų man, kreipkitės. Jeigu negalėsiu pats pervežti, gal suorganizuosiu pervežimą, ar galėsiu padėti, nežinau. Parašykit bet kokiu atveju. Jeigu kažkur reikia Skandinavus kažką išvežti, ar pas mus. Žodžiu, neišsiplėsiu, kabinuos, važiuoju, važiuodams po to pašnekėsiu, papostringausiu. Viską, balną susitėpiau, tik po beržiukų stovėjau, prikrita drožlino ant balną, nu, beržą tų visokių šiukšlyčių. Va, nuvarom. Nu ką, brangieji, judu jau, va, viskas gerai, viskas super, pasikabinęs prie kabikę, geras orelis, nieks nenervuoja. Važiuosiu į Norvegiją, prie Oslo, ten netoli išsikrausiu. Tai kaip ir minėjau, iš lietuviškų užsakovų, iš žiūrovų ir fanų yra užsakyms, tai labai džiugin širdį. Daug smagiau vežti taip yra. Dar nevežu, aišku, dar važiuoju tik. Bet, kaip ir sakau, daug smagiau yra taip. Va, kas gero įvyko. Sutvarkiau šaldytuvą, įsidėjau. Šiaip šaldytuvas labai lengvai išsiem ir įsided. Sutvarkę, nežinau, pažiūrėsim. Dabar kaip ir atrodo gerai. Ir įdėjau ir pertvarą ir viskas, sakė, kapiliarai užsikimšę buvo. Tai pakeitė tos kapiliarus, filtrą pakeitė, perpildė, nu, atrodo gerai, dabar kaip ir veikia. Atėjau šiandien ryte, vakar įjungiau šaldytuvą. Šiandien ryte atėjau, nebuvo mašinas akumuliatorius nusėdęs, kaip seniau būdavo. Kad jau visai prie mirties išsijungę šaldytuvus būdavo. Nes jis pastojo varydavo be sustojimo. Tai va, tai pažiūrėsim. Va, kas dar gera, įsidėjau valgyti daug visko. Iki rugsėjo 1 planuoju važiuoti.
Rėdu jau už Kryžkalnio, viskas fainiai. Remontas ant remontą. Čia buvau parašęs postą kažkada tai Facebook'e, kad švieslentėse nėra jokios informacijos. Čia kažkada šią savaitę važiavau šeštadienį gal ar kada. Ar penktadienio vakarą, naktį. Važiavau pro Kauną. Ir kelias uždarytas. Visa autostrada stovi ten prie Giraitės. O nėra jokios informacijos iš viso, nei švieslentėse, nei niekur, kad uždaryta, kad apvažiavimą kokį, kad dar kažką. Va, tai kažkaip reikėtų biškį tas švieslentės pas mus protingiau naudoti, o ne tik, kad šurmuliuoja Kaziuko mugė ir kad uždaryta gatvė kokia prie tokio ir tokio adreso, kai tu net nežinai, kaip apvažiuoti. Čia dar gerai, jeigu uždaryta gatvė. Tik daug žmonių čia aukščiausiai vietoje. Va, o dažniausiai tai būna, kad nėra jokios informacijos, kad šlapia kelio danga ir gali būti slidu. O kokios naudingos informacijos tai nėra, pavyzdžiui, per kur apvažiuoti, kokiu keliu. Aišku, nėra ir nuvažiavimų numerių. Galėtų būti ženklas bent jau, kad uždaryta magistralė nuo tokio ir tokio nuvažiavimo iki tokio ir tokio. Apvažiuoti reikia šitam ir šitam išvažiavime. Bet pas mus ir išvažiavimą nesužymėti ir dėl to ir sunku aprašyti, kurioje vietoje. Dar neaišku, kurie kryptim reikia rašyti, nes pas mus ir kryptis svarbu, ne tik nuvažiavimai, bet dar kurie kryptim važiuoja, nes čia realiai daug kartų sakau, čia skirtingi keliai, Vilnius Klaipėda ir Klaipėda Vilnius, tai čia 2 keliai yra pas mus, ne tik vienas. Va, tai kilometrų stulpeliai irgi tokie. Turi aiškintis, į kurią pusę važiuoji. Nieka, čia viskas fainai. Vis tiek smagu, važiuoju į darbą, kažkaip kaip į šventę, biškį pailsėjęs, po kemperiuko, visko. Bus turbūt trukdytuvų ir man kelio vėžių. Nieko nepadarysi. Vasara toks laiks. Judam. Atvažiavau į muitinę. Čia krovinys į Norvegiją, tai reikia užvažiuoti muitinę Klaipėdai. Viskas gerai. Paskutinį kartą čia atsimenu, dar Girtekos laikais buvau atvažiavęs. Tai nekokia patirtis buvo. Kart pasiūlė baudą. Viską, sako, nes ant Samairo nebuvo uždėjęs parašą. Sako, tai gal baudą noriu gauti. Gal jau rašom. Ne, sakau, gal nerašom. Labai pikta muitininkė buvo. Va. Nieko to įsilauksiu skambučio, kad galim bus važiuoti arba gal tikrins. Greičiausiai nieko netikrins čia. Va, pakrovime negalėjau filmuoti, nes pasiklausiau klientą, tai negalim. Tai negalim. Neįvardinu, kas klientas irgi, kad, tiesiog, taip yra. Biškį turinį prarandam dėl to, bet ką padarysi. Tokie laikai atėjo, seniau galėdavau pleškinti visas iš eilės, o dabar jau nebegaliu taip. Va. Yra kaip yra. Ką, brangieji, atvariau prie kelto, liepė į viršų važiuoti. Pas man čia svorio nedaug, 4 tonas tik. Va, pasikėliau priekabą biškį, nes čia nais yra toks nuvažiavimas biškį. Tai nenoriu su galiniu buferiu užkabinti. Galia. Per tuos neligumus visus. Nes čia irgi va kelias į viršų. Reik veidrodžių žiūrėti neužkabinti. Į patį galą.
atsisukt. Čia prieš tai, kai stovėjau, mačiau kitą, kai važiavo, labai laivs buvo persisukęs, persikreipęs. Irgi čia apsisukinė, turbūt kelios fūros į kairį bortą suvažiavo. O, nulaužė veidrodį. Kolega. Ne veidrodį, dangtelį tik. Pasilipinėjo į viršų. Pridarom veidrodį. Ką, atvažiavom, užsidarom ir einam į numerį. GoPro pasiimt reikia. Reikia per dešinę pusę įlipti, tai neišlipsiu aš po to. Galėtų palaukti biškį. Nu va, atėjau kajutę, viskas neblogai. Švaru tvarkinga. Gal viens būsiu, teliks yra. Viską. Va, kaip atrodom. Vietas nedaug. Mažas dušiuks. Čia atsidarius duris reikia sėdėti. Nu, bet normaliai. Ryšio nėra, Wi-Fi'aus nėra, bent kol kas. Bus liūdna biškį. Nu, užvalgiau vištienos kelte biškį. Įdomus momentėlis, dar taip nėra buvę. Greiti rysiutė vyksta tarp DFDS ir Tatalaino. Pas mane Tatalains. Matau, DFDS iš galo anglių gerai užmetęs. Tai vėjas liktais, įtariu aplenks. Pas mumis Euro 6. Viskas gerai. Tik biškį dūmin. Nedaug. O parduodami apartamentai. Kas norit, nusipirkit. Galėsit nuomot butus brangiai. Apartamentus. O perkelą matom. Ane? Gaudamas. Nu va, DFDS po biškį vėjas. Nieko baisaus. O čia matom, man matos jūrų muziejus, delfinariums. Biškį vėjas. Nemalonus. Buvau delfinariume šiemet. Kaina kandžėjas biški, bet verta kiekvieno eurą. Toks gerų emocijų užtaisas, kad ir ašarą išspaudi beveik. Ir vaikam patinka. Labai faina. Geriau brangus ir gražus, negu kad būtų graudus ir pigus. Nueikit tikrai, jeigu būnat. Aš kažkada buvau, tai jūrų muziejui, tai nusivyliau, bet delfinariums tai yra... Nebeiname į jūrų muziejų, kažkaip tai su šeima. Gal kažkada užtaikėm, kad nieko gero buvo irgi nepigu, bet kažkaip nelabai. O delfinariams tai žiauriai faina. Mus toj tikrai aplenks čia. Išplauksim tuo į jūrą. Gražus vakaras. Tenais matom Klasko. Kažkada armatūra kroviaus. Dabar grūdininkai, man atrodo, ten vargst. Rugpjūtė eilėse stovi.
Vargšiokai. Su grūdais dabar daug reikalų. Čia va morka stovi. Čia va Hanze trailerė mano priekaba. Čia kolega irgi lietuvis. Va. Taip čia atrodo pas mus. Nemačiau prieš tai, bet ir dar vienas antras DBS išplaukė. Žodžiu, labai kiets vaizdelis čia pas mus atrodo. Klaipėdoj čia įvykis gal, nežinau. Man tai kietai, kai visi kartu plaukia. Flotilė. Nu ką, flotilė palieka Klaipėdą. Prizuminam, kad visie matytus. Čia turbūt Luna su Aura plaukia. Du vienodi laivai, daugiau tokių nėra. Palei mane. Tam krante Švedija. Kažkaip nieks nesimauda. Vidurys vasaros nieks nesimauda. Smiltiniai. Nelabai orelis. Vėjas stiprus. Nu, panašu, kad keltų kapitonai tai ne furistai. Per 3 metrus už borto nestovi, atsiliko biški. Nes nekomercinis vėjas keltam prieš vėją plaukiam. Labai vėjas stiprus yra iš priekio. Tai vėjas nekomercinis, atsiliko maža kas turbūt, kad neįvažiuoti subinę turbūt. Laiko saugaus atstumo. Šiaip įspūdingai, 3 keltai vienu metu iš Lietuvos, visi praktiškai keltai plaukiantis iš Lietuvos išplaukė šiandien. Įdomus toks kažkoks keistas jausmas. Paskutinis, kaip kad visi lietuviai išplauktų. Ir paskutinį šviesą išjungė. Nu, tai ką, brangiai, atsiguliau miegot. Ir ką? Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit užeiti į Hada svetainę. Pridėjau nuorodą aprašyme. Ten jeigu apsipirksit su kodu SUNKI20, tai gausit 20% nuolaidą nuo inkilo. Va, tai nepraleiskit progos. Tai tiek žinių. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus.